iš savo širdies kalba į mano širdį kertinis akmuo. Taigi padedame kertinį akmenį. Šiandien, rugsėjo 16 dieną, prasideda galerijos 1252 kūrimas ir jis skirta ateities kartai. Amen. Aš tikiu, kad kultūros paveldas, kultūros gerybės, nepaisant to, kokios jos mažos bebūtų, gali mums suteikti jėgų ir suvienyti tautas. Mes gyvendami šiandieninėme pasaulyje, kuris kupinas neaiškumo ir streso, turime iš kažkur pasisemti jėgų. Taigi žmonės, kurie ateis į šią galeriją, į šį muziejų, tikriausiai pasijus esantis taikoje, sustiprėję ir taip pat laimingi. The collection here is amazing. As you know, the 19th, mid-19th century. Vienuolyno kolekcija yra nuostabi. 19 amžiaus vidurio Edo era Japonijoje buvo labai unikali ir gili. Šios kultūros esmę galima rasti čia. Vienu metu tai ir stebina, ir yra nuostabu. Toks yra mano pirmas įspūdis. Kiekvieną kartą čia atvažiuodamas jaučiuosi vilties mieste. Man labai svarbu, ką daro brolis Benediktas ir su kitais broliais, kaip jisai sugeba paliesti širdis. Ir tai yra didysis menas, ir kaip japonų menas, viskas atrodo taip, natūralu, gyvenimiška, kasdieniška, bet kartu kažkur tai vyksta tas lūžis ir susitikimas. Tai aš labai džiaugiuosi, kad galėjau dalyvauti parodos atidarime ir kad ir tokiu būdu irgi palaikyčiau šitą idėją, nes iš tiesų tai yra taip svarbu, kad mes palaikytume vieni kitus. Ir kas dabar sužavėjo, tai visai tie nauji kūriniai japoniško, krikščioniško meno, kuris irgi labai savo rakursu, naujieji kūriniai, tai labai palietė širdį. Tai aš matau, kad tai, kas vyksta čia, Klaipėdoje šiandien atsidaro galerija 1252, kad tai vyksta tam tikras vizionierinis toksai dalykas, ką ir pasakė Benediktas šiandien, kad įtraukiant ateities, reiškia vizija, kuri vyksta šiandien, bet jinai įtraukia ateities kartas. Tai man atrodo, ir aš taip jaučiu, ir taip žiūriu į visą šitą veiksmą, tarsi dalyvaudama būtent ateities kažkokiam tai tokiam, nežinau, rate, dieviškajam rate, žinai, tokiam sukimosi. Tai aš manau, kad tai, ką daro kažkaip turbūt ganėtinai intuityviai ir ganėtinai logiškai pranciškonai ir pats Benediktas, tai ir pritarė tam savivaldybė kažkokiais būdais. Šiuo atveju susitinka, žinai, ta valdžia, kas būna nuretai, juk vyksta kažkokie dvasiniai dalykai, bet tam pritrūksta tarsi kažkokios galios. Yra dvasinė galia, bet nėra tokios žemiškosios galios. Tai šiuo atveju aš manau, kad susijungė tasai idėja, susijungė su galimybe. Tai aš dėl to labai džiaugiuosi dėl Klaipėdos, nes Klaipėdoje labai daug kas boksuoja, labai daug kas negali išeiti iš tokios, pasilieka tik tokios lengvos vibracijos, tokios nervinės vibracijos tokiam stovį. Tai sakyčiau, kad šita galerija parodo, kad gali išsiveržti ir labai toli. Aš manau, tai matyti yra labai įdomu. Kaip Paulius sakė, tarptautiniai kultūros ir meno mainai sujungia žmonės iš tolimos Japonijos, Lietuvos ir tada aš iš Niujorko. Mes visi susirinkome kartu ir mėgaujėmės šiuo menu.
Kiekviena detalė šioje vienuolyno galerijoje yra nuostabiai apgalvota ir sukurta. Aš niekada nemačiau vienuolyno, kuris atidarytų meno galeriją. Galbūt pasaulyje kur nors egzistuoja, bet aš apie jas nesu girdėjusi. Kokia nuostabi mintis – matyti prieš savo akis kažką tokio gražaus? Kokia nuostabi mintis – matyti prieš savo akis kažką tokio gražaus, kas gali padėti užsimiršti apie pasaulį ir savo bėdas ir mėgautis grožiu. Kai pamačiau visus susirinkusius į galerijos atidarymą, pasakiau, aš jūs myliu. Šiandieną buvo susirinkę iš tikrųjų labai man brangus žmonės. Aš galvojau, kad tai tikras įvykis, norėčiau netgi sakyti, tai yra kultūrinis proveržis. Mano rankose atsidūrė japonų meno albumas Hokusai. Ir aš pradėjau žiūrėti ir pamačiau, wow, visai kitas pasaulis. Ir po to sužinau tokias tiesas, kad impresionizmas gimė dėka ukijo-e stiliaus. Na ir pradėjau gyventi Japonijoje, nes Japonija saulė pateka. Ir galvoju, kokia graži simbiozė. Čia leidžiasi, o čia teka. Ir kokios gelmės. Japonų grafikai taip brėžia liniją, kuri ne vien tik tai riboja, atskiria daiktus, bet kiekviena linija kalba. Ir dabar žiūrovai, galerijos lankytojai bus paprasta, labai prieina, su telefonu nuskaito QR kodą ir gali netgi skaityti sužetą. Na čia aš turbūt pirmą kartą pamačiau, vat, dėka pranciškonų tokios nuostabios idėjos, tikrą japonų meną. Vat. Ir tą būtent galėjimą taip meditatyviai ramiai įsigilinti į šituos tokius labai tiksliai išpieštų. Tas vat, japonų yra toks labai tikslumas kiekvieno to įvaizdžio ir pajusti tą dvasę, tą japonų stiprybę. Žmogus, kuris jau išgirdęs, kad atsidarė galeriją, norėčiau aplankyti ją, turėtų išgirsti ir šiek tiek muzikos. Ir tai, kai šiandieną, pavyzdžiui, tos kompozicijos, meditacijos japoniškos, ar ne, tai jos kažkaip tai paruošia tave, nuramina tave ir tada tu gali žiūrėti į šitos paveikslus kitom akim.